džiaugiaus tikrai, nes kažkiek ir tikėjausi tiek antrus metus laimėjęs, tai... Nu, galvoju, pirmą kartą ten davai, galvoju, antrą kartuosi. Daug dirbau, kad pasiekt kažkiek. Sunkus darbas atsipirko kažkiek, bet dabar dar daugiau dirbsiu, nes yra neįgyvendinti tikslų. Ir reiktų metimą tobulint, po to kamalio varimą. O viskas, manau, tai viskas gerai daugiau. Tai metimą gal kažkiek. Nežinau, gal prieš du metus, kai laimėjau, tai buvo biški didesnis jaudulys. Dabar tai nebuvo taip, tai viskas gerai. Nesijaudinu. Padeda tikrai gerinti tuos individualius veiksmus, tikrai vyra naudos. Daugiau tokių, kad paorganizuotų. Aišku, man jau paskutiniai metai nebegalėsiu žaisti. Bet nieko, komanda atsigrėsiu.